O jūs bičiulis labas. Elis Amanauskas, sveiki visi. Ačiū, kad remiat, su vasaro visus. Šiandien bus bylojama apie ką? Pačiau apie Pavilionį daug. Nu taip, aišku, visi laukia apie Pavilionį, aš irgi pasirinkiu apie Pavilionį, bet vis tik pradėkime apie svarbesnius ir rimtesnius dalykus. Okay. Aišku, čia viskas toliau tęsiasi laukiant Baideno susitikimo su Putinu Ženevoje. Ir kaip ir toliau viskas yra nieko gero. Pastarojo pusmečio mūsų obalsis. Deja, nu, bet o ką daryti, Algi? Supranti, mes galim apsimetinėti, kad nieko nevyksta, kad viskas gerai, žinai, kad čia viskas pasikeis. Bet kol kas viskas keičiasi į blogąją pusę. Žiūrėk, va, šią savaitę Lenkijos užsienio reikalų ministras Zbignevas Rau davė programinį interviu dienraščiui Žečpospolita. Jis analogiškai perspausdintas ir Lenkijos užsienio reikalų ministerijos tinklapyje ir iš karto keliom kalbom. Tai yra čia šiaip savo interviu, žinai, kaip žurnalistai ateina pas ministro. Tai čia būtent ministro pareiškimas urbe torbi. Ir jisai didžiuoja, aišku, tarsi ten gale keletas klausimų apie kitus reikalus, bet iš esmės yra skirta būtent Baideno susitikimui su Putinu ir su tuo, kaip Baideno administracija visiškai atvirai į akis primelavo ir apgavo Lenkiją. Ir čia tiesiog, na, pas mus jau šiek tiek cituota, bet visados reikia priminti, kad žurnalistas jau klausė, kad Lenkija daug stengiasi užblokuoti Nord Stream 2 tiesimą, tačiau gegužės 19 Baidenas atšaukė sankcijas. Kokiu būdu ponas ministras apie tai sužinojo? Ministras atsako, iš žiniasklaidos, mūsų sąjungininkai amerikiečiai nerado laiko pasikonsultuoti dėl savo veiksmų su labiausiai jų sprendimo paveikiamu pasaulio regionu. Nu čia, kai sakoma, šlapių skudurų į feisą. Žurnalistas toliau šneka. Tai ponas pasijaukė taip pat, kaip 2009 metais rugsėjo 17 dieną, kada 70 Sovietų Sąjungos užpolimo metinės prezidentas Barackas Obama. Atsisakė Patriot. Jo, ne Patriot, atsisakė atšaukį jau pasirašytą ankstesnės administracijos su Lenkija, taip pat Rumunija, susitarimą dėl priešraketinės gynybos dislokavimo. Tai Rau atsako, sausio mėnesį pirmą kartą kalbėjausi su Amerikos valstybės sekretorium Antony Blinkenu. Jis mane užtikino, kad joks sprendimas liečiantis jūs nebus priimtas be jūsų. Sutarėme, kad nereikia skubiai atnaujinti Lenkijos ir Amerikos strateginį dialogą. Vasarį ir kovą, kada pasigirdo gandai apie slaptas amerikiečių ir vokiečių derybas dėl Nord Stream'o, vėl išgirdome patikinimus, kad jokios derybos šio klausimu nevyksta. Atsižvelgėme į tai, tačiau tie patikinimai iš amerikiečių pusės prieštaravo mūsų žinioms paremtoms kitų šaltinių informaciją. Čia reikia pasakyti, kad maždaug tuo metu Lenkijos įtakingi apžvalgininkai ir arba komentatoriai pradėjo kelti klausimą, kad gal vis tik tai Lenkija, atsižvelgiant į bendrąją situaciją, reikia pradėti naudoti savo žvalgybos tarnybas ne tik tai darbui prieš Rusiją ar kitas, na, savaime suprantamas priešiškas struktūras, bet tame tarp ir žiūrėti, ką daro vadinamieji sąjungininkai. Čia prievės buvo kalba apie vokiečių, žinoma. Nu, čia dar raudoda suprasti, kad jie gavo savo žvalgybos informaciją, kad amerikiečiai jiems jėkis meluoja. O dabar skaitau naujienų agentūrų pranešimus, kad šią savaitę Vašingtone vyksta derybos tarp Angelos Merkel ir Baideno artimosios aplinkos žmonių apie Nord Stream 2 užbaigimą. Tokia Amerikos, Rusijos, Vokietijos dialogo padėtis negali pakeisti derybų, negali pakeisti Amerikos derybų su sąjungininkais iš rytinio NATO flango, kurie tiesiogiai pajus šių sprendimų pasekmes.
Kadangi šis dujotiekis iš esmės sustiprins bendrus Vokietijos ir Rusijos interesus ir sukels tiesioginę grėsmę taikai Europoje. Jis taip pat padidins karinę grėsmę Ukrainai, taip pat Lenkijai ir kitoms NATO valstybėms iš vidurio rytų Europos. Kokiu būdu, klausia žurnalistas, prezidentas Putinas Peterburge iš karto po... Čia buvo toksai tas Peterburgo dialogo formos nesiniai. Atvirai pasakė, kad Ukraina, kad po to, kai bus baigta Nord Stream statyba, Ukraina turės parodyti gerą valią ir elgtis padoriai. Mes žinome, kad tai reiškia Rusijos vadovo lūpose. Tai tiesioginis grasinimas. Politiką reikia vykdyti remiantis šių dienų realijomis, o ne savais įsivaizdavimais apie norus. Nu, ir toliau. Visko nesuskaityti, sakau, čia kas norės susiras, kadangi yra anglų kalba, Lenkijos užsienio reikalų ministerijos tinklapyje. Tiesiog, kad toliau Zbignevas Rau primena, kad iš esmės tie kaltinimai, kurie dabar labai gausiai sklando Varšuvoje iš opozicinės žiniasklaidos ir opozicinių politikų lūpų, kad būktai Lenkija pati prisiprašė tokios nepagarbos iš jungtinių valstybių. Nes matote, neskubėjo prezidentas Duda pasveikinti Baideno su išrinkimu. Nu, tai jisai primena, kad vėlgi jis primena šitą Obamos visas išdavystės, jisai primena kaip... kad tiesą sako, nu, kaip jis teikimo klausia, sako, nu, tai gerai, sako, nu, tarkim, mes blogiečiai Lenkai. Mhm. Bet sako, o kuo prasikalto kitos Amerikos sąjungininkės iš vidurio rytų Europos, sako, kuo prasikalto Rumunija, kuo prasikalto Baltijos šalis, kuo prasikalto Ukraina. Čia visi tie bandymai pasakyti, kad čia atsieitina, žinai, mūsų, čia yra didelis panašumas tarp mūsų ir Lenkijos politikos, mes visados surandame kaltą tarp saviškių dėl ko nors. Jis tiesiog sako, nu, tai, bet tai yra visiškai atviras demokratų partijos politikos testinumas Lenkijos adresu. Ir čia jau tiesa nepatsirau, bet kiti priminė tuose diskusijos tokį paprastą dalyką, kad prieš dabar kiek čia, 9 metai, tai prieš 13 metų, kai valdžioje dar buvo tie geriečiai vadinamieji, tai yra užsienio reikalų ministras buvo Radekas Sikorskis, Lenkijos prezidentas buvo Donaldas Tuskas, Tuskas, Jėzus Marija. Vat, ir kurie buvo tokie liberal demokratai ir liberalė demokratija išpažino, su Rusija draugavo, su Vokietija draugavo, su Vašingtonu draugavo. Na ir viename iš garsų įrašų, kurie buvo daromi tokiam restorane, kur mėgo potaut visas Lenkijos politinis ir verslo elitas, Sikorskis atvirai pasakė apie padėtį Lenkijos ir Amerikos santykiuose. Visiškas šūdas. Belšit kompletinį. Nes, nu taip. Tai yra, na, negalima teikti, jokiais būdais, jog šitas tokia atvira panieka sąjungininkams, oficialiam sąjungininkams, jie pamirškime. Iš Baideno administracijos pusės yra kažkas tai tokio, na, susijęs su asmeniškumais. Tuo labiau, kaip, tarkim, na, tie, kurie bando rasti kažkokių tai teigiamų pokyčių. Vašingtonio atėjus naujai administracijai, jie sako, kad štai, na, pagaliau į valstybės departamentą grįžta tie maždaug senieji profesionalai, kurie teisingas vežės viską pastatys. Nu, tai jau kas, bet senieji profesionalai diplomatai tikrai nesivadovaus tam vieno ar kito asmens žaidumai, žinai, nes jie daro politiką. Na, bet yra tiesiog, tai yra sena tradicinė tiesą sakant, praktiškai visų Amerikos administracijų linija, kad Lenkai turi gauti pinigus ir tylėti. Nes čia vėlgi yra primenama, kaip dar 92 metais, kai Baltosios rūmuose sėdėjo George'as Bush'as senasis, ten atvyko Lechas Valensa. Na ir vieno iš Valensą lydėjusių asmenų asmeninių dienoraščiuose, kurie yra paskelbti, raminama frazė, kad